nuvažiavom į Lifoso kalnus ir pasirodo Lietuvoj mes taip pat turime sniego. Net vasara. Atrodo, kad yra žiema, šalta belė, kaip turėtų būti. Nueini taip biškį į tą pusę ir taip pasižiūri apačioje ten ganosi kažkokie arkliai, dar kažkas. Tai iš karto pasidaro vėl vasara. Šiandieną darome 20-mečio tūro fotosesiją ir filmuojame making of'ą. Pasimane kartu, kai visada, kad vėl pamestum, sakai vienatvė reikalinga tau save atrasti. Ar šonu, ten 5 laipsniai. Bet pavyzdžiui, jeigu kažkiek tai... Daina į dangų kildama, milijonus paskui traukia, kai kas kartoja žodžius, kai kas jos valda šuvą. Va, mūsų komanda yra didelė, to jūs įdėsiu, va, operatorius. Dainius Šiuka, genialus fotografas, Dainiaus asistentas, Adomas Širpenskas. Gražus vardas, man primena vieną pavardę. Jaučiuosi kaip Nerijus Juška, bet labai išgėręs. Siemiau trijus sakinius. Nu, dar ketvirtus turiu, bet jie darbiniai. Iš karto net neužsilėjau. Spalviškai tiktų, bet jie tinka, bet... Per ramus. Jo. O šitas biški kosmosas, tai gal prieš Arkausko labiau. Ne prie šito imidžo. Ir jie tiek įdrodiniai, kad... Bairis tame, kad, nu va, einu, va, pavyzdžiui, nieks nieko nepažįsta. Užsidedu akinius iš karto. O, labas, Linai, kaip sekas, kaip ką, kada koncertas. Fredas saugo mus ir... Aš panorau su juo įsiamžinti. Kovai, žinok, reikia apsukti. O, b***, išimt, atsiprašau. Žiūrės. Nieko, ne. O, žiūrėk. Vyra ir posnė fone kažkur irgi matosi tie. Nu, davai, ant trijų pilų. Vienas, du, trijų. Toks tipo, toks, na, tai tipo, šiaip nefeikinam pozos. Jo, jo, jo. Tipo, su ko atkirai? Jau, reikėtas. Mūsų delnuose.